Kaip jums atrodo, ko reikia žmogui, kad jis turėtų gyvenimą tokį, kokio nori ir kokio savo linki? Su jumis psichoterapeutė Danguolė Krupovnickienė. Pati svarbiausia savybė, pagrindinis įgūdis, kurį verta išsiugdyti, tai sugebėjimas valdyti savo mintis ir emocijas. Jei išmoksite tai daryti, savo gyvenime turėsite absoliučiai viską, ko norite. Nes sėkmingi santykiai tai mintis, finansinė gausa tai mintis, sėkminga karjera tai mintis, net jūsų grožis yra jūsų mintis, jūsų savivertė, jūsų nuomonė apie save tai mintis. Ar savo gyvenime jaučiatės laimėtojais ar pralaimėtojais, tikite savimi ar ne, irgi yra jūsų mintis. Žmogus daugybę kartų per dieną savo mintimis kūrė, stiprina, motyvuoja save arba naikina. Mintis keliančios abejonės, nuvertinančios, gąsdinančios, gėdinančios, naikina jūs ir sukuria sunkias situacijas gyvenime. Bet geriausia žinia yra tai, kad jūs galite išmokti tvarkyti su jomis, suvokti jas ir keisti jums naudingomis. Jūs galite išmokti tikėti tik tomis mintimis, kurios jūs augina, veda link tikslų ir to gyvenimo, kurį verta gyventi. Tos mintis, atakuojančios mus ištisą dieną, tai išmoktų taisyklių, įsitikinimų ir sunkių išgyvenimų bei skausmingų patirčių rinkinys. Jei aš tai pradėsiu suvokti, galėsiu leisti savo bent suabejoti jomis, o tada bandyti jas keisti. Tik mokantis kontroliuoti savo mintis žmogus pasieks visų aukštumų, į kurias save veda. Labai atsakingai sakau, išmokti tvarkyti su savo mintimis ir valdyti emocinės reakcijas, statyti į vietą baimę ir nepasitikėjimą keliančius vidinius kritikus, užbaigti skausmingas praeities situacijas, nebeleidžiant joms nuodyti jūsų gyvenimo šiandien, nustoti visame kame siekti tobulumo ir pradėti mėgautis gyvenimu, įmanoma visiems, nepriklausomai kokioje situacijoje dabar esate, ar kiek jums metų dabar. Jei iš tikrųjų nori atgauti kontrolės pojūtį savo gyvenime ir oriai jaustis jame, labai rekomenduoju šiuos praktinius mokymus. Kaip valdyti mintis, emocijas ir tapti stipresnių už vidinius kritikus, elgesio modeliai nutraukiantis kontaktą, į pagalbą perfekcionistui, kaip išvengti perdegimo ir leisti savo gyventi netobulai, užtat laimingai, ir uždaryk duris į praeitį, kad įsileistum laimę. Kartu su seminaro įrašu gausite ir konkrečias praktinės užduotis savarankiškam darbui, meditacijas ir palaikymo praktikas. Aš labai jums linkiu išmokti gyventi lengviau, laisviau, įdomiau. Ir tikrai tikiu, kad mano parengti mokymai jums padės. Atminkite, tarp jūsų dabar ir jūsų svajonių gyvenimo nėra nieko, tik jūs. Tad tik nuo jūsų priklausys, ar jį turėsite.